vadovaujantį jau prieš metus, su tai idėja, kad fotografuosiu kitus žmonės, gana jau už papildomą atlygį. Teko šiek tiek fotografuoti, tačiau su to jausmu suprasti, kad aš fotografuoju kaip savo mokslą, automatinį režimą. Tada nusprendžiu pasitobulinti dabartiniuose fotokursuose ir iš tikrųjų fotoaparatą toliau išnaudoju. Supratau, kad galimybės yra šio aparato neišsenkančios. Kursai iš tikrųjų daug atnešė žinių. Pirmiausia, teoretinė dalis, paskui praktika, ką galime iš karto užtvirtinti, taip pat yra namų darbai. Tai būtent tai, kad dėstytojas yra šiltas žmogus, galime jo bet ko paklausti, jis tikrai maloniai atsako, prieina prie kiekvieno, pasakoja, parodo. Tai iš tikrųjų fotoaparatai yra šiuolaikiški labai turinti daug galimybių ir kartais aš nežinau, kad net ką mes atsakyti. Tai jis parodo, kur kas yra, ką reiškia kiekvienas suktukas. To iš filmukų, jų trumpinių ar interneto puslapių nelabai patiko sužinoti.